Štai, kaip atrodo močiutės sodas. Daržas. Taip, pomidorai, va. Turbūt visi ir sudygo, gal čia dar nežinau, čia kiek buvo įdėta. Bet iš esmės, va, viskas puikiai sudygė. Štai auga mūsų pomidorai, o pažiūrėkite, kokie dideli. Kiek jau laiko praėjo Mosa? Porą savaičių aš jau pamiršau. 19, tai jau skaityk. Nu, nedaugiau negu porą savaičių. Daugiau kaip savaitę, Nu. ne? Taip. Rytoj eisi po vieną iš draugystės. Rytoj dėliosim po vieną? Taip? Nu, labas, Mo. Labas. Ką čia turime? Nugi taip, iš virėjos tapsiu dabar žemės ūkio specialistė. Aišku. Tai čia turime tos pomidorus, kur prieš tai pasiėmė. Taip. Tai praėjo 3 savaitės, o dabar ką padarysime? Persodysime irgi. Kiekvieną atskirai. Po vieną dagelį, kiekvieną indelį. Pripildome stiklinę žemėmis, įpilame šiek tiek vandens. Va, paėmam atsargiai, kad nesužeisti per daug šaknų. Iškeliame va tiesiog su šaukštu. Žinai, kas va. Va. Taip. Padarysim. Štai va vienas daigelis. Ir gyvens atskirai jau. Darėme skylę ir įkišame. Ir va viskas. Ir tai va, kiekvieną. Atskirai. Taip. Va, štai 5 jau pasodinti. Tai ką? O tavo rankos va, tokios žemėtas. Tai ką, gero darbo tame. Gerai, ačiū. Ir ačiū, kad žiūrėjote. Susiksime kitą kartą. Iki.